1918 vasario 16 pasaulyje atsirado Lietuvos Respublika. Po daugiau nei 123 metų Lietuva vėl buvo žemėlapyje. Jauna valstybė, tik atsiradusi, turėjo daugybę iššūkių. Nuo 18 gruodžio iki 20 lapkričio vyko nepriklausomybės kovos, kuriuose Lietuvos piliečiai stengiasi apginti šalį nuo bolševikų, bermontininkų ir galiausiai Lenkų. Jiems pavyko išsaugoti valstybę. Tačiau 1920-aisiais dėl Lenkų generolo Želigovskio netekome sostinės Vilniaus ir Kaunas tapo laikinąja sostinė. Tačiau mūsų šalis klestėjo, tobulėjo, vijosi vakarus. 1923-aisiais atsiėmėm Klaipėdą ir 26-aisiais įvyko karinis perversmas, kurio metu amžinu prezidentu tapo Antanas Smetona. Tiesa, gyvenimas tarp didelių valstybių nieko gero mūsų jaunai valstybei nežadėjo. 1933-aisiais Vokietijoje į valdžią atėjęs austras dailininkas, kurio nepriėmė į dailės akademiją, 39-aisiais atsiėmė Klaipėdą. Tada kitas veikėjas, gruzinas, kuriam nepasisekė kunigų seminarijoje, su minėtu veikėju priėmė paktą, pagal kurį Lietuva atsirado vyruko su pipke įtakos zonoje. 22 metus išgyvenusi kaip nepriklausoma valstybė, ji buvo priversta atsivežti Stalino saulės ir tapti SSRS dalimi. 41-aisiais prasidėjo trėmimai, suėmimai ir žudynės, kurias trumpam sustabdė Antrasis pasaulinis karas. Tačiau pasikeitus okupantui, gyvenimas nepagerėjo. Buvo sunaikinti dėdai Adolfui neįtikę žmonės, kurių kaltė buvo ta, kad gimė tėvams, kurie priklausė Jėzaus tautai. 44-aisiais grįžo dėdė Stalinas su trėmimais, suėmimais ir nužudimais. Bei prasidėjo partizaninė kova, kuri oficialiai truko iki 53-ųjų. Kaip rašė Ramanauskas Vanagas, daugel krito sūnų. Tačiau buvo pavienių atvejų, kurie laikėsi iki 60-ųjų. Paskutinis aktyvus Aukštaitijos partizanas žuvo 1965 kovą. Režimas kontroliavo šalį, tačiau po partizanų nesėkmės pereita prie taikaus pasipriešinimo, nes po Stalino mirties režimas nebebuvo toks žiaurus. Tačiau vis tiek engė Lietuvoje ir kitose Baltijos valstybėse gyvenusios žmonės. 1972-aisiais Kaune, protestuodamas prieš sovietinę valdžią, susidegino Romas Kalanta, taip uždegdamas protestų ugnį, kurią nuslopinti buvo pasiųstos jėgos struktūros. Demokratinių jėgų ideologinių ginklų prieš sovietinį režimą tapo Helsinkio pasitarimas, kurio baigiamąjį aktą 1975-aisiais pasirašė ir SSRS, tai vadinama Helsinkio procesu. Aktu iškilmingai pasižadama ginti žmogaus ir tautų teisės. Tik reikia priminti tą faktą, kad SSRS buvo prisidėjusi ir prie 1948 visuotinės žmogaus teisų deklaracijos. Rezistenciją aktyvino Jungtinių Amerikos valstijų prezidento Ronaldo Reigano. Pagal Kongreso rezoliuciją 1082-aisiais paskelbta kasmet minima Baltų laisvės diena. Jungtinėse valstijose buvo rengiamas konferencijos, kuriuose svarstyta, kaip laikomasi visuotinės žmogaus teisų deklaracijos. Pasipriešinimas stiprėjo nuo 1979, kai Afganistane vyko SSRS karinė intervencija, o vėliau ir karas. Lietuvos visuomeniai nuo 1980 darė įtaką Lenkų profesinių sąjungų solidarumas ir jų veikla. Atkurti nepriklausomą Lietuvos valstybę, ugdyti žmonių tautinę, politinę ir religinę savimonę ypač siekė Lietuvos laisvės lygio. Platinamuose lapeliuose leidiniuose ši organizacija viena iš pirmųjų viešai paskelbė slaptuosius SSRS Vokietijos 39 metų protokolus. Lietuvos laisvės lygos iniciatyva 1987-aisiais buvo surengtas pirmasis per visą SSRS okupaciją ir aneksiją viešasis mitingas prie Mickevičiaus paminklo Vilniuje. Jo metu reikalauta panaikinti 39 Molotovo-Ribentropo pakto padarinius, atkurti nepriklausomą Lietuvos valstybę, išvesti okupacinę SSRS kariuomenę. Visi pasipriešinimo susivienimai taip pat turėjo ir nelegalią spaudą. Viena jos leidėjų buvo pogrindinė AB spaustuvė leidykla. Spaudos platinimu per SSRS okupaciją buvo kaltinama apie 80% nuteistų Lietuvos patriotų. Lietuvių nelegali spauda buvo gausiausia tarp visų SSRS užgrobtų tautų. 76-aisiais į 8 pogrindiniai periodiniai leidiniai.
79-aisiais 14, 82-aisiais 13. Išleista daugybė knygų, brošiūrų, atsišaukimų. Per laikotarpį ėjusi nuo 44 iki 90 nelegaliai parengta ir išleista apie 3000 leidinių. Daugumą jų parengė katalikai, krikščioniškų pažiūrų žmonės, kuriuos persekiojo režimas. Už jų rengimą ir platinimą sovietinė valdžia ir KGB žmonės persekiojo, teisė, buvo skiriama nuo 2 iki 12 metų laisvės atėmimo bausmė, lageriai, tremtis, kalėjimai. Dalyje pogrindžio spaudos buvo keliama Lietuvos nepriklausomybės ir valstybingumo atkūrimo idėja ir jos gynimas. Nuo 1972 buvo skelbiami slaptieji 39 Molotovo-Ribbentropo pakto protokolai. Nelegali spauda patekusi į vakarus ne tik žadino domėjimąsi pavergta tauta, bet ir padėjo geriau pažinti SSRS, jos vadovybės klastą, tikėjimo ir kitų žmogaus teisių pažeidimus, geriau suvokti lietuvių tautos siekius. 1985-aisiais į valdžią atėjo liberalesnis komunistas Michailas Gorbačiovas, kuris paskelbė naujas programas – Perestroika ir Glasnost. SSRS tuo metu buvo apimta didelės socialinės, ekonominės, politinės ir moralinės krizės. Sparčiai iro. Todėl pamatę progą, intelektualai patriotai pasinaudoja skelbiamais demokratijos, viešumo, minties laisvės ir kitokiais principais 88 birželį sudarė Lietuvos persitvarkymo sąjūdį. Sąjūdis, kurio pirmininku 88-aisiais buvo išrinktas Vytautas Landsbergis, tapo visuotiniu Lietuvos žmonių vežimosi į laisvę vadovu, sutelkė daugelį rezistencinių jėgų į vieną ir 1989 rugpjūtį kartu su Estijos ir Latvijos liaudies frontais sąjūdis surengė Baltijos kelią, kuris patvirtino lietuvių, latvių ir estų tautų nepriklausomybės siekį bei norą. Kūrėsi naujas politinės jėgos, politinių kalinių ir tremtinių sąjunga, žaliųjų judėjimas. Buvo atkuriamas senosios politinės organizacijos tokios kaip Lietuvos demokratų partija, Krikščionių demokratų partija ir kitos. 89 gruodį Lietuvos komunistų partija atsiskyrė ir 90-aisiais rinkimus į LSSRS aukščiausią tarybą laimėjo sąjūdžio remiami kandidatai. 1990 kovo 11 Lietuvos aukščiausioji taryba, atkuriamasis Seimas, priėmė kovo 11 aktą, kurio buvo atkurta nepriklausoma Lietuvos valstybė. Aktas priimtas, sveikinu aukščiausiąją tarybą, sveikinu Lietuvą. Oficialiai sovietinė okupacija baigėsi, bet pilietinis pasipriešinimas tęsiasi. Buvo boikotuojami 90-91 šaukimai į SSRS kariuomenę ir kiti dalykai. Faktiškai Lietuvos Respublikos teritorijoje veikiančių SSRS įstaigų neliko po 91 rugpjūtį įvykusio pučo Maskvoje ir netrukus suiro Sovietų sąjunga. 90-91 dėl nepriklausomybės buvo kovojama jau remiantis atkurtos valstybės teisės aktais ir kitomis priemonėmis. Sovietų kariuomenė buvo išvesta 93-aisiais ir 90-ųjų kovo 11 buvo kovų už laisvę rezultatas, kurio negalima taip lengvai numoti ranką ir sakyti, kad tai nieko gero nepadarė. Lietuva laisva jau 31 metus, tai yra 9 metais ilgiau nei pirmoji respublika. Beveik tiek pat kiek ir man, +1. Ir šiuo metu su kitomis Baltijos valstybėmis gyvename geriau nei buvusios Sovietų sąjungos šalis. Per 31 metus Lietuva spėjo pasikeisti ir priprasti prie vakarietiško gyvenimo būdo. Tiesa, kol pasieksime Švedijos ar kitų skandinavų lygį, dar užtruks. Tačiau kaip šalis ir tauta mes pamažu einame tą linkme. Lazeriai, aukštosios technologijos ir kiti pasiekimai yra tai, ko mes galime didžiuotis. Kaip tauta mes pasiekėm daug, tačiau tai dar nereiškia, kad galime miegoti ant laurų. Mes turime suprasti tai, kad teisės ir laisvės neateina šiaip sau. Dėl jų žmonės kovoja ir miršta, todėl reikia tai gerbti. Kuo skiriasi pirma nepriklausoma respublika nuo dabartinės? Na, nuo 1918 iki 1939 prostitucija buvo legali, kol neatėjo šis tradicinių šeimų sergėtojas ir neištrėmė jas ir tradicinės šeimas pakvėpuoti grinu oru į Sibirą.
Tiesa, dabar tam yra Tinderis, Only, Skelbia.lt ir Latvija. Bet plačiau apie tai, kaip skiriasi Lietuva, kurią matė 1930-aisiais Juozas Kazys Beleckas ir kurią matė 2020 kažkelintais Marius Noelis. Viskas bus paaiškinta super slaptame video projekte, kurį tikiuosi baigti iki 2023 Nuodėmių gatvės 2020. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir už mūsų jauną demokratiją. Ir žodžiai kartais sužeidžia, kartais teigiamai.